Seimo lituanistikos tradicijų ir paveldo įprasminimo komisija pakvietė į kalbos vakarą valdovų rūmuose. Jo metu tradiciškai įteikta kalbos premija. Šiais metais kalbos premijos laureate komisija paskelbė etnologę, visuomenės veikėją Eleną Brodūnaitę Aglinskinę. Premija laureatei skirta už rūpinimąsi lituanistinių paveldų ir jos sklaida Lietuvoje ir Užsienyje. Kaip sako Seimo lituanistikos tradicijų ir paveldo įprasminimo komisijos pirmininkė Irena Degutienė, kalbos vakaras, kuriame pagerbiama laureatė, tampa baigiamojų akordų Lietuvos valstybės atkūrimo 100-mečio metų minėjimu. Lituanistika – mūsų parašytas ir pasakytas žodis, mūsų užrašytas ar iš lūpų į lūpas perduotas paveldas visais laikais buvo ir šiandien yra mūsų istorijos ir mūsų dabarties dalis. Lietuviškas žodis atveda į šiandieną Mažvydą, Donelaitį, Maironį, Vydūną, kurio metus šiemet minime, Vaižgantą, kurio garbingų vardų pavadinti ateinantis 2019 metai. Istorija tęsiasi. Lietuvos valstybė gyvena visavertį gyvenimą ir lietuviškas žodis, net mums apie tai nesusimastant, tą valstybę tvirtina, telkia ir saugo. Vokietijoje poeto Kazio Bradūno šeimoje gimusi vėliau Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenusi Elena Bradūnaitė Aglinskinė jaunystėje įsijungė į lietuvių išeivijos kultūrinę ir visuomeninę veiklą. Lituanistika, kuriai kartu su kitais mūsų šviesuoliais ponė Elena skyrė daugybę savo laiko, profesinių gabumų, asmeninių pastangų ir jūsų dėka ponė Elena. Lietuvių kalba skambėjo Čikagos ir Indianos universitetuose. Tą norėčiau pabrėžti. Pastaruoju metu Elena Bradūnaitė Aglinskinė gyvena ir kultūrinę veiklą tęsia Lietuvoje, nuolat susitinka su Lietuvos mokyklų ir vietos bendruomenėmis, dalyjasi su jomis išeivijos patirtimis išlaikant gimtąją kalbą ir tautos tradicijas. Remdamas išeivijos pavyzdžių ir etnologės įžvalgomis, ji perduoda supratimą, kad už kalbos kultūros tęstinumą esame atsakingi mes patys, lietuviai, tiek išeivijoje, tiek Lietuvoje. Ta premija, kaip ir kalboj, sakiau, priimu ne savo, bet už savo tėvelius, mokytojus, vadovus, kur mus išeivijoje tikrai. Mum įdiegė labai daug per kalbą. Nebūtų lietuvių kalbos namuos, nebūtų neskaitimų, nebūtų istorijos pamokėlių, nebūtų dainų, nepadavimų, legendų. Visą tą lobį tėvai perdavė per kalbą. Ir tai labai labai užsispyrė, aiškiai buvo, įeidavom į namus, peržengėm slenkstį namų ir jau ten Lietuva. Jau nei žodžių angliškai, tik lietuviškai. Kai popiežius pasakė, jauskim savo šaknis. O tą šaknis mes apčiuop labiausiai galim per kalbą. Ir už tai kalba labai svarbi. Ir tautosakos archyvuose pasiknis. Tenai daug gali visko gero rasti. Tik mes dar nesiknisam, dar nepriejom prie to brandos, sakyčiau. Tai tuko pasakymas buvo, be kalbos nėra kūrybos. Be kūrybos nėra kultūros. O be kultūros nėra tautos. Tai va tą suvokus, supranti, kiek ta pamatinis, tikrai kertinis akmuo mūsų tautai yra kalba. Ir net čia būtinai kokiais patriotiškai šovinistiniais būdais, bet grinai, kad va per ją, kiek mūsų liaudies kūrybos perduota. Nu, beraščiai buvo, bet kūrė ir visokius prietarus ir padavimus ir nuskendusi tenai varpai ežeruos ir skraidantys ežerai, kur pasaulyje tokio net motyvo. Dar nepanaudojo nei Hollywoodo futuristinis kažkokios filmus, o galėtų. Tai sakau, mes daug ko turim, tik dar kažkaip nespėjom įvertinti. Labai daug mum įtaką dabar darė vis tiek staiga atidaryti langai, durys ir vieni išvažiuoja, bet daug kitokį vėją atpučia. Bet aš manau, kad čia yra tokie švytuokliai, kuris su laiku suvoks, sustos ten, kur reikia.
Felicijos Bortkevičienės žodžio laisvės gynėjos labdaros organizatorės atminimą įamžinanti premija skiriama už reikšmingą lituanistinę veiklą Lietuvos ir užsienio šalių piliečiams, organizacijoms, institucijoms.